X Faktoriaus atrankas žmonės renkasi skirtingai. Kas pėdina vėžlio žingsniu, kas išdidžiai kaukščia aukštakulniais, o kas ristele, tarsi vieną iš estafetės etapų. Sveiki, esu Saulius, man 23 metai, esu iš Vilniaus. Man patinka energingai, gyvenu aktyvų laisvalaikį, dirbu, mokaus, mėgstu bėgioti, sportuoju, ilgas distancijas bėgioju, 10 km, 15 km. Bėgdamas tiesiog atrandu save, galiu apmąstyti, galiu su savim pabūti. Kad dar be bėgimų. Kai nebėga, Saulius yra tas žmogus, kurio laukia ne visi. Dirbu inspektorium Lietuvos dujose, tikrinu vartotojus. Ne, žinokit, aš išskirtinis inspektorius turbūt esu. Vienintelis turbūt dainuoju. Nors nežinau, neklausiau kitų, neklausiau, ar jie dainuoja. Bet taip aš taip įsivaizduoju, kad vienintelis toks. Jis ne tik dainuojantis, bet ir kuriantis inspektorius. Niekas man nesakė, moku dainuoti, nemoku, tiesiog dainuoju tiek. Toks geras kalambūras. Dujos ir kurti. Kam klausyti kitų nuomonės, tu pats savęs turi klausyti realiai. Dujų kūryba. Nu, aš žinau, kad mane gali suvartyti ir žinau, kad tikrai suvartys, bet aš to nebijau. Gražus ryškus marškinėliai. Dėkui. Žinai, dviračių pasaulyje, ką reiškia tokie marškinėliai. Be abejo. Ką? Nežinau. Matymas kelyje. Tai ne, čia yra lyderio marškinėliai. Lenktynėse geltonus marškinėlius gauna lyderiai. Gal tai yra avansas, kad tu jau gali tapti lyderiu, būtent šios dienos programoje. Puikiai pasirodys ir prašau. Matai šitas duris? Taip. Matai, bičiuli. Tiesiai, nesibeldęs koją galėti daryti ir varyk tiesiai. Dėkui. Diena. Kuo jūs vardu? Saulius. Jūs Vilnietis? Taip, iš Vilniaus. Sauliau, kiek jūs metų? 23. 23. Mokotės, dirbat? Dirbu. Ką, jeigu nepaslaptis? Inspektorius. Kino, ką jūs inspektuojat? Dujų inspektorius esu. Gyventojų dujas tikrinu. Čia jūs esate tas, kur... Labadiena, ar čia toks ir toks abonentas, ar galėčiau ateiti Taip. pas jūs patikrinti skaitliuką dujų? Taip. Jūs O jūs esate tas... tikrinat pilvė dujas? Deja. Tai jeigu gausi šiandien 4, taip, tai reiškės, ta prasme, turėsim nemokamas dujas. O Sauliau, rimtai, čia tarp mūsų ir niekas to tikrai iš šitos salės niekur neišeis. Galima kaip nors atsukti tą skaitliuką dujų? Nu, žinokit, nepasakysiu. Net už ką taip nepasakysi. Ne, tai Tikrai ne. Jūs jau pasakėt, nes pasakėt nepasakysiu, tai reiškia, kad... Atsukt galima. Galima atsukti, tik tai... Tik tai reikia Tik nepasakysi. Tik nepasakysiu. Gerai, Sauliau, ką jūs dainuosit? Savo kūrybos dainą. Savo kūrybos dainą. Taip. Apie dujas? Deja. Apie ugnį? Gerai. O kaip vadinasi daina? Atsipalaiduok. Atsipalaiduok, Maždaug, aš žinau. Nebaig, nefantazuok. Mes visi turim vaizduoti. Jis ateina ir sako, jūs Lietuvos dujoms skolingas 8,000 eurų. Atsipalaiduok. Maždaug. Gerai, Sauliau, mes laukiam. Pirmin. Ačiū. Žinau, jog pavargęs nuo visko dabar. Noris tik vieno laimę pagaut. Pilka kasdienybė, mums reikia daugiau. Užmirš šiandien viską, juk to reikia tau. Atsipalaiduok, apie nieką negalvok, net vėjok pasvajok, jei reikia nusijuok, jei gali nestabdyk, gerą nuotaiką laikyk, judesiui pasiduok ir sielą dovanok. Atsipalaiduok, apie nieką negalvok, vėjok pasvajok, jei reikia nusijuok, jei gali nestabdyk, gerą nuotaiką laikyk, judesiui pasiduok ir sielą dovanok. Atsipalaiduok.
atsipalaiduok. Nu, geras. Aš žinau, čia sesė tos dainos, kur žinai tokia atostogauk framo, gauk ir iškyla. Arba šok, nebaliavok, apie nieką negalvok. Gerai, jūs ten. Prašau. Žodžiu, dabar tu atsipalaiduok. Arba įsitemk. Bandysiu. Aha, nes gausi velnių. O iš tikrųjų, tai mano ausiai, žinai, sakai, kad ten dujų inspektorius taip toliau, tai man atrodo, kad tu turi kažkokių dar sąsajų ir su helio dujom. Dėl to, kad pas tave tą tokių mutacijos likučių. Šiek tiek yra. Iš baimės. Gali būti, kad iš baimės, bet kai stovi ant scenos, šiandien reikia tą baimę suvaldyti. Tai tiek, o tas pirštukas, aišku, Žinai, kaip į orą. Palauk, skambina. Palauk, skambina, žodžiu, tai ar kaip pavadinsi. Aišku, sveikinimai už savo kūrybą, kurią Marijonas jau palygino su kažkieno kito kūryba. Tai nėra labai geras įvertinimas, bet sveikinimai už pastangas. Taip tiek. Sau. Kaip ten bebūtų, bet tu suteikė gerą nuotaiką. Salė atsipalaidavo, aš manau, ne? Salė atsipalaidavo, mes atsipalaidavom. Bet tik tai tiek, nes visa kita buvo košmaras, žinai, toksai Guobų gatvėje ir buvo tokios tikrai dujos, ne tos, kur mėlyna liepsna duoda, bet iš tos, kur pilve susikaupusios. Tai gaila, kad tu su savo daina ateidamas, tu jos taip nesudainuoji, taigi tavo daina čia, ne kažkieno, ne Marijono, ne Prusaičio, ne Justės, tavo daina, tai tu turėjai ją puikiai sudainuoti, be jokių kalbų. Ir čia buvo šansas tau padaryti iš jo topą. Aš, pavyzdžiui, aš manau, kad šita daina iš esmės turi ateitį tam tikroj publikoje. Marse? Kur Vilniuje, pavyzdžiui, renkasi Hebra automobiliuose prie Forum Palace arba... Bet tau netrodo, kad po tokio atsipalaidavimo tu atsibundi policijos nuovadui? Sauliu, bet aš jį labai suprantu. Pastebėjai, Sauliaus eilutės buvo vienos pilka kasdienybė. Tu įsivaizduoji tokį darbą, tu dirbi, tu užsiknisi, tu matai visą laiką piktus žmonės. Ir tu galiausiai grįžti namo, radiją iki pačio dugno. Atsipalaiduok. Aš tai labai suprantu, Sauliau, dėja. Čia, kaip X Factoriai, turint omeny kitus dalyvius, pakankamai silpna. Todėl mes sakom, aš sakau tau ne, Justė tau sako... Tu fainas bičias, bet vien už tai taip nieks neduoda, tai aš turiu tu pasakyti ne. Sauliau? Dėja, aš sakau ne. Pasakysi, kaip atsukt skaitliuką? Samau. Vat jeigu galbūt, tai aš sakau ne. Ačiū. Sauliau, tu turi 4 nepatinki kitą etapą, bet atsipalaiduok. Nesinervuokit. Tuoj atveš, šitas vadinasi palauk. Skambink ir po to atveš. Sauliau, atsipalaiduok, apie nieką negalvok, gerai, pabaliavok ir nesinervuok. Ačiū tau, kad atėjai, brolau, buvo labai linksma. Laimingai, visą. Mes tau iki. Jausmas geras. Geras, tu valdai tiesiog. Atsisės. Tavęs klauso visi. Geras jausmas. Spėju eisi dar. Be abejo, kartosim. Taip. Sveikas, patiko pasirodymas? Nori dar? Spausk prenumeruoti ir nepraleisk naujų video. O visą informaciją apie X Factorių ieškok naujienų portale tv3.lt.